Proto Pemza. Per naują tikrai. Labą dieną. Reikia visada ant pakmo išdėti. A, jo, daug... daug Sveiki prisijungę, mėly mūsų klausytojai, kad ir kiek jūsų ten yra. Sveikinamės mes iš savo nepakartojamos Šiaurės miestelio studijos. Su jumis šiuo metu kalba Vilius. Šalia mane sėdi nuostabusis Tomas. Buenos dias. Nepakartojamas Povilas. Sveiki. Ir vienintelis Aivaras. Privet. Šiandien susidursim su mano pamėgta tema, tai yra NSO. Grįžtam prie ateivių. Tiksliau, ne ateivių, NSO čia labai didelis skirtumas iš tikrųjų. Tai šitai. Bet mums tenka pakeisti pavadinimą, nes jie jau nesivadina NSO. Naujas terminas, kurį Amerikos imperija bando primest visam pasauliui, yra NOR, nenustatyti oro reiškiniai, Unidentified Aerial Phenomena. Skirtumas dviejų raidžių, ne? Taip. Vienos. Čia tikriausiai, kas nežinot, bet šiemet Pentagonas, ane, buvo išleidęs tuos vaizdo įrašus, kur tie skraidantis tik tą, kai matėsi iš 2004 metų, ir tai vienas pirmų oficialių filmuotų atvejų, kai karinės struktūros išleido kažkokį savo darytą video, kuriame matosi tie, na, sakykime, net pažinti oro fenomenai, reiškiniai. Taip pat noriu pranešti, kad kažkodėl žiniasklaidai susilaukė per mažai dėmesio mano manimų naujieną, kad popiežius pasakė, kad jeigu būtų poreikis ir noras iš ateivių, jis juos apkrikštytų. Tačiau didžiausio klausimo jis net sakė, kiek tai kainuotų ir prie kurios parapijos juos prirašytų, jeigu jis būtų pakrikštyti. Pasaulio, kaip yra pasaulio lietuvių vienmandatė, ta prasme, taip ir būtų tikriausiai pasaulio krikščionių ar tarp galaktinių krikščionių parapija. Taip, tai ne tik popiežius, matome, išsiminėjo NSO, bet Jungtinės valstijos vėl pradėjo aktyviai tirti NSO, rinkti duomenis, sisteminti juos, nes parodžius tuos video, kuriuos parodė, buvo, na, keliami klausimai, ar tai kelia grėsmę nacionaliniam saugumui ir na, panašus klausimai, kurie buvo keliami ir anksčiau. Tik tai šį kartą, kaip Tomas minėjo, jau nebesivadina tai UFO, dabar tai yra UAP. Ir pagrindinis, kaip suprantu, tikslas tai daryti, pakeisti pavadinimą, yra gauti kuo mažiau dėmesio žiniasklaidos. Panašiai buvo padaryta, pavyzdžiui, su žodžiu propaganda, kuris anksčiau reiškia tai, ką dabar reiškia viešiai ryšiai. Tu pakeitęs pavadinimą gali visiškai pakeisti Taip. Asociacijas ir galbūt nuimt kažkiek to pakvaišeliško elemento, tos auros aplink NSO tyrimus. O šiandien mes kalbėsim ne apie Jungtinės valstijas iš tikrųjų, o apie tokią valstybę, su kuria visiems mums neteko susidurti tiesiogiai. Sovietų sąjunga. Ir kalbėsim apie na, vieną didžiausių ar pagrindinių tų stebėjimų Sovietų sąjungoje. Rodos yra dokumentuota, kad valstybės, kurios turėjo išvystytus atominius ginklus, gavo neproporcingai daug dėmesio iš NSO. Taip, taip. Ir Tarybų sąjunga, būdama viena didžiausių valstybių. Nu, didžiausia buvo valstybė pasaulyje, jeigu taip galima. Jeigu jau sakyt, pagal sporto pasiekimus. Žmonių žudimą turi minį, ar kurio sporto gulagi per square kilometer? Olimpinių disciplinų, bei mongolų žaidinių. Bet jo, tikrai įsivaizduoju, kad Tarybų sąjunga turi turėti labai daug, labai įdomių ir labai slaptų įvykių. Tai 77 metų rugsėjo 20-osios naktį Šiaurės vakarų Sovietų sąjungos gyventojai buvo, na, ypatingo reiškinio liudytojais. Šimtai žmonių, nuo jūrininkų iki astronomų, milžiniškoje teritorijoje nuo Šiaurės Karelijos iki Palangos stebėjo keistų objektų judėjimą danguje. Laikui bėgant, tą naktį stebėti vaizdai buvo pavadinti Petrozavodsko reiškiniu arba šiek tiek raiškingiau medūza virš Petrozavodsko. Akinančiai ryškų šviesos kamuolį lydimo medūzą primenančių kloščių regėjo kone 20 vietovių gyventojai, ne tik Sovietų sąjungoje, bet ir Suomijoje. Milžiniškas begarsių šviesų šokis plaukė per dangų šiaurės vakarų link, kartkartėmis sustodamas ir keisdamas kryptį. Petrozavodsko Karelijos autonominės respublikos sostinės pavadinimas įvykių prilipo, nes įstabiausias šou buvo parodytas būtent šio miesto, tuomet glaudus apie 200-220 tūkstančių sielų gyventojai.
Įvykio būtų pakankamai didelio, nes jo negalėjo ignoruoti net sovietinė, na, žiniasklaida nepavadinsiu, bet na, sovietinė propaganda apie tai irgi rašė. Apie reiškinį sužinojęs žymus to meto ufologas, apie kurį mes jau irgi esam kalbėję, Alenas Zainikas, pareiškė, kad būtent Petrozavodsko medūza yra nenuginčiamas NSO egzistavimo už geležinės uždangos įrodymas. Nenuginčiamas, turiu omeny, kad kažkas daugiau pamatė šitą, ar tai buvo, važiu, iš Suomių kažkokia informacija arba Norvegų? Labiau buvo susijęs su tuo, kad sovietai ilgą laiką iš viso neigia, kad NSO kaip reiškinys egzistuoja. Tai negana to, ne tik, kad jis buvo didelis ir parodė, kad NSO už geležinės uždangas yra, bet dėl šito įvykio prasidėjo pirmas ir vienintelis oficialus NSO stebėjimų tyrimas, kuris be pertraukų tęsėsi iki pat Sovietų Sąjungos griūties. Bet žmonės kolektyviai tiesiog matė tą patį nepaaiškinamą dalyką. Tai jeigu tai... Ar tu gali iš karto, jeigu tu matei ir nesupratai, kas tai yra, ir tiesiog daug žmonių tai matė, ar tai jau iš karto galima vadinti... Ar tai buvo vadama ateivys, ar tiesiog... Ne, ne, NSO, NSO. Čia okay. Kalba yra apie net pažintą oro objektą ir jeigu neklysiu sovietų sąjungui, tuos reiškinius vadino paranormaliais. Ta prasme, oficialus terminas buvo paranormalu. Tai aš nežinau, rusų kalboje tai yra... Make sense, ne? Tai yra kažkas, kas yra virš normalios gamtos kažkokio surėdytos tvarkos. Nes NSO tai nėra ateiviai, tu negali šito iškart teikti ir sulyginti. Vėlgi galiu tik parekomenduoti Žako Valė knygas, kuris puikiai išdėsto, kodėl planetarinė hipotezė, ką mes matom, nu mes, ką žmonės mato, nebūtinai paaiškina. Yra daug dalykų, kurie nesueina, švelniai tariant, nesusiriša galai su šita teorija. Aš tik pastebėsiu, kad Tomas gauna komisinius už tos knygos rekomendavimą kiekvieną kartą, kai kalba, tai jeigu norite, galite įsigyti amazon.com. Prieš einant į patį pasakojimą norėčiau pristatyti šaltinius, tai daugiausiai informacijos girdėsit iš 99 metais išleistos knygos neįtin dramatiškai pavadintos Petrozavodsko fenomenas. Tai yra straipsnių rinkinys, kurį išleido Levas Gindilis ir Jurijus Kolpakovas. O Gindilis savo laiku buvo astrofizikas, dar 70-ame dešimtmetyje agitavęs Sovietų Sąjungoje kurti kažką panašaus į Jungtinių Valstijų SETI programą. Kitaip tariant, ieškoti nežemiškų civilizacijų pasitelkus milžiniškus radio teleskopus. Kaip Rusijos mokslo akademijos atstovas, Gindilis vadovavo Petrozavodsko reiškinio tyrimui, rinko liudininkų parodymus, konsultavosi su kitais mokslininkais ir parašė pirmąją Petrozavodsko reiškinio situacijos vertinimo ataskaitą. Informaciją apie sovieto NSO tyrimo programą ėmiau iš Boriso Sokolovo ir Jurijaus Pavlovo publikacijos, kurią galima rasti ir žurnale Skeptical Inquirer. Abu Lovai dirbo Sovietų Sąjungos paranormalių atmosferos reiškinių tyrimo projekte, pavadintame Sietka arba lietuviškai Tinklas, jeigu teisingai suprantu. Apie nežinomą reiškinį Sovietų Sąjungos danguje pranešė kelios dešimtis žmonių maždaug 900 tūkstančio kilometrų spinduliu. 900 tūkstančių kilometrų? Labai gerai, kad patiksliai 900.000. Ok. Taigi Gindilio ataskaitoje parašytoje kartu su fizikais ir inžinieriais yra paminėti visi rugsėjo 20-osios naktį gauti pranešimai bei informacija, kurią mokslo akademija surinko jau po įvykio. Kadangi informacija Gindilis sudėjo straipsnių rinkinį apie tai, ką 77 metų rugsėjo 20 dienos danguje žmonės matė, pasakosiu šiek tiek iš jų perspektyvos ir pagalvoju, kad pateiksiu tik tai kažkokios kompetencijos reikalaujančios pareigas užimančių žmonių pranešimus, nes ten yra tokie bobutę matę, tai kadangi yra geresnių šaltinių kaip kariai, inžinieriai ir mokslininkai, tai geriau pasirinkti. Nenuvertink bobutės. Kada bobutė meluoja? Čia gal irgi reikėtų žiūrėti iš tos perspektyvos, kad kai vykdomi kažkokie NSO tyrimai, dažniausiai tie geresni, sakykime, liudytojai yra laikomi tie, kurie turi kažkokią kompetenciją. Ne? Kad bent jau tam, kad atmest galimybę, kad žmogus šiek tiek yra išpratėjęs. Kompetencija išplauti žmonėms smegenis. Labai gali būti. Manau, kaip tik stebėt ir perteikt, kuo didesniam žmonių skaičiui, ką matai, bobutė turi labai aukštą kompetenciją. Polo, kodėl tu su rūbais? Jo, what the fuck, Pavlai? Jo, prasme, jo, tu sudžinksinsi visą epizodą. Jau sudžinksin. Labai gerai. Vieni pirmųjų žinia apie keisą reiškinį danguje pranešė trys naktinės Leningrado Pulkovo oro uosto pamainos darbuotojai. Čia tik pasakysiu, kad kadangi šaltiniuose visur rašyta Leningradas, aš ir sakysiu Leningradas, o ne Sankt Peterburgas, nes paprasčiau sakyti. Tai vienas iš stebėjusių yra oro kontrolės dispečeris pavardė Blagiriovas.
Jis apie reiškinį pranešė 3 valandos 55 minutės Maskvos laiku ir šita detalė, laikas, bus svarbi kiek vėliau. Tai jis pranešė, kad maždaug 20 laipsnių virš horizonto aukštyje buvo stebimas ugnies kamuolys dydžiu panašus į Veneros planetą. Kurią valandą, kokiu laiku? Be 5-4 naktį. Tai čia ir pat rytas. Taip. Visi miega. Taip. Nepaisant to, kad visi miega, pakankamai nemažai mačiusi buvo. Tai objektą, kuris buvo dydžiu panašus į Veneros planetą, supo šviečiantis kiautas, o šviesa buvo tokia ryški, kad įžiebė visą naktinį dangų. Blagiriovui šviesa, kaip jis pats apibūdino, buvo neįtikėtinai graži, gražesnė už bet kokią jo matytą šiaurės pašvaistę. O. Minėta kiauta į kelias lygias dalis skėlė aiškiai matomos visiškai tiesios linijos. Šviesos danguje nebuvo statiškos, pulsavo. Itin šviesus taškas danguje metė šviesą savo už nugaros, simetriškai padalindamas šviečiantį kiautą. Stebėjimo pradžia NSO skrido iš šiaurės rytus į šiaurės vakarus, tačiau Blagiriovas pasakoja, kad stebimas objektas netikėtai pasuko į šoną ir sustojo kaboti ore. Po mažiau nei minutės šviesos taškas sugrįžo į pirminį kursą ir nuskrido į šiaurės vakarus. Degantį kamuolį supantis kiautas visą laiką plėtėsi ir danguje atrodė itin didelis. Kiti du apie įvykį pranešę oro uosto darbuotojai įvardijo tą patį stebėjimo pradžios laiką kaip ir Blagiriovas, apibūdino posūkį, sustojimą. Paklausęs, ar galėtų įvardinti, kokio dydžio objektas buvo, vienas jų te atsakė, kad šviesa įžiebė visą matomą dangų, nelyg būtų diena. Ir 10 minučių po ketvirtos objektas dingo, radaruose nieko nebuvo fiksuojama. Tai reiškia, pakol kas mes turim pirmo laipsnio kontaktą, ar ne? Taip. Šviesos, kurios yra pakankamai arti, kad galima būtų pasakyti, kad ten yra kažkoks oro laivas. Maždaug 4 valandą nakties Leningrado jūrų uosto administracijos darbuotojai pastebėjo šviesų, cilindro formos objektą besileidžiantį link horizonto. Per žiūronų stebimas NSO visas pusės skleidė baltos šviesos spindulius, kurie formavo paskui sekančią šviesos paklodę. Tuo pat metu netoli krentančio objekto pastebėta 5 šviesos arkos, kurios kilo iš horizonto ir pasiskirstė į visas pusės. Visas reginys truko maždaug 25 minutės, kol skrendantis objektas pasislėpė už ant Nevos upės krašto stovinčių pastatų. Tai dangui matosi tiesiog geometrinės, stereometrinės formos, taip, kurios paskui palieka po savęs pašvaistę, ar... Ne, tai yra šviesa, kuri keliauja kartu su objektu. Tai įsivaizduokim tašką, labai ryškų tašką, paskui kurį eina kaip, na, skėčio lietsargio formos objektas. O pats NSO yra to lietsargio pačiam viršutiniam taške. Ne, ir iš jo išeina tos linijos sujungiančios audeklą, audeklas būtų šviesos. Ir visa tai juda kartu, ta prasme nėra, kad tos šviesos yra atmestos kažkaip. Aš įsivaizduoju, oro uosto darbuotojai yra gan kredibilūs stebėtojai, raportuotojai tokio dalyko. Taip, nežinau, kas buvo tie kiti du stebėtojai, bet oro uoste būtent vienas stebėtojai buvo dispečeris, ta prasme, tai jis yra susidūręs su skraidančiais objektais dangu ir pakankamai nemažo miesto. Greta Leningrado buvusiame karinėme dalinėje buvę kariškiai pranešė 4 ryto matė keistą reiškinį danguje. Pasak jų, ten keistai judėjo žvaigždė, kuri bežiūrint pradėjo visas puses skleisti šviesos spindulius, kol galiausiai iš jų aplink žvaigždę susiformavo kiautas. Stebėtojai aiškino, kad bendras vaizdas danguje kažkiek priminė milžinišką medūzą. Praėjus kelioms minutėms žvaigždė nuo medūzos atsiskyrė ir pradėjo leistis žemyn. Tai nuo to skėčio, sakykime, vienas objektas atkrito ir pradėjo eiti kitur. Besileidžiant iš apskritimo liko puslankis, jos spalva iš baltos tapo oranžinė. Kaip ir kiti stebėtojai, kariški pranešė matę, kaip objektas sustojo ore ir kurį laiką tiesiog kabėjo visiškai nejudėdamas. Šiek tiek einant toliau nuo Leningrado, nes buvo matyta tikrai ne tik ten, tai už 200 km į šiaurę nuo miesto, reiškinį matė ir aprašė Sovietų Sąjungos mokslo akademijos narys, inžinierius pavardė Novožilovas. Jis paryčiais atokioje autobusų stotelėje laukė pirmo autobuso į gretimą miestą. Jis pats buvo kurioki gyvenvietėje. Vėlgi atleiskit už tarimą, nežinau, kaip ten tiksliai versti ar sakyti. Tai jam bestovint stotelį dėmesį atkreipė šviesos danguje, kurias jis palaikė krentančių meteoritų iš tikrųjų. Tačiau tariamas meteoritas sustojo danguje, apsisuko ir plėsdamasis iš šonus pradėjo judėti į jo pusę, link Novožilovo paties. Objektas atrodė 6-kampis, primenantis lėktuvą, o aplink jį matėsi labai labai ryškios šviesos, kurias su pagrindiniu objektu jungia šonkaulį, kaip jis įvardė. Na, tai vėlgi, kaip skėčio būtų tos stipinukai. Tai galim įsivaizduoti ryškią šviesą ir nuo jos besitęsiančias kelias simetriškas linijas, kurias tarpusavyje jungia peršviečiama paklodė. Šios galai
taip pat atrodė sujungti tarpusavyje. Ir iš to apibūdinimo man susidaro vaizdas, kaip ir sakiau, kad objektas, na, išskleistas skėtis danguje, kuris labai labai ryškus. Novažilovas aiškino, kad skėčio galai atrodė tarsi turintis langus, kurie iš vidaus būtų kažkuo pridengti. Tai matėsi angos, kurios buvo kiek tamsesnės nei likęs objektas, iš ko ir atrodė, kad na, buvo langai. Pats objektas buvo milžiniškas. Pasak jo, priartėjus objektui atrodė, kad jo ilgis būtų maždaug 100 metrų, o plotis 15 metrų. O skrido gal pusės kilometro ar tai kilometro aukštyje. Tai geresniam susivokimui, 100 metrų aukščio yra tas baisus pastatas Konstitucijos prospekte pavadinimu Arfa, žinot, tas, kurio ilgai stovėjo nebaigtas. Tai tokio dydžio objektas, na, ilgio danguje. Tai pats reginys Novažilovo išgazino tiek, kad jis atsigulė ant žemės, pamatęs tą objektą. Pasak jo, baltas kamuolys nuo skėčio atsiskyrė ir nuskrido link miško, o likusio objekto dalis tęsė kelionę iš rytų į vakarus. Išsigando net tiek, kad atsigulė, iš baimės taip, atsigulė. Taip, jis pamatė objektą danguje ir išsigandęs prigulė, na, kad pasislėptų tikriausiai, nes jis vienintelis žmogus aplink jį buvo ir jam tikriausiai pasirodė baisu, kad jį paims ar ką padarys, nežinau. Ketvirtą ryto vienas ėjo. Autobusų stotelį, man jį. Ko čia gulit? Tu nepatikėsi. Tuo metu atsiskyrusi NSO dalis už gretimo miško nusileido ant žemės, pasak Novažilovo. Šitą detalę jis teigia žinantis dėl to, kad matėsi kaip tolumoje iš už miško apsišvietė medžiai. Tai galite įsivaizduoti, kaip automobilio šviesos, pavyzdžiui, apšviečia medžius iš kitos pusės ir tu žinai, kad kažkas to vietoje yra. Tai pasak jo, visas procesas, viską, ką jis matė, vyko visiškoj tyloj. Ta prasme, jokio nei menkiausio garso, visi atsiskyrimai, visi skridimai, nieko. Jis po to iš kažkur susirado porą žmonių dar, kaip rašo, rado porą dar stebėtų, nežinau, iš kuris jos gavo ten parčiais, bet gavo. Nu kur, nu, autobusų stotelė buvo. Jo, kažkur aplinkui mėtės, nuo šalioj. Daugiau buvo gulinčių iš baimės. Tikriausiai. Aš žiūrėjau per Google Maps tą vietą maždaug, kuris turėjo stovėti, yra na, miškas, yra ten gatvė ir šalia yra didelis tvenkinys. Tai atrodo pakankamai, nu, miestelis yra netoli, bet ten kaimelis, ne miestelis, sakykim. Tai pakankamai nuotoli vieta. Tai tas faktas, kad jis rado dar keli žmonės, tai visai na, įdomu yra, sakykim, kaip minimum. Krūmuose iš baimės, jeigu guli. Gali būt. Bet, na, pakilę ant kalnelio, nuėjo pažiūrėti, kas ten buvo, jie matė šviesą ant žemės tolumoje, kurią jis ir bandė nufotografuoti, nes turėjo su savim tuo metu kuprinę. Bet netikėtai, žinoma, kaip visada, nuotraukos, na, neišėjo. Šiaip įdomu buvo ataskaitų, nes jis buvo parašęs visas kameros techninės specifikacijas, ghost numerį ir visus kitus dalykus. Ir įdomu, tikriausiai, kad Novažilovas yra vienintelis teigęs, kad po šio reiškinio kelias dienas labai prastai jautėsi, buvo nualpęs antrą, trečią ir ketvirtą dienas po įvykio ir na, jis yra arčiausiai objektą matęs liudininkas, nes realiai virš jo galvos tiesiog praskriduris galėjo įvertinti jo dydį objektyviai. Apie keistas šviesas danguje pranešė ir Helsinkio policijos patruliai, tai yra 300 km šiaurės vakarus nuo Leningrado. Suomijos laikraščių Iltasanomat ir Kansan Uttiset duomenimis policininkai apie reiškinį kolegoms užsiminė per raciją, o kitose miesto vietose buvo patruliai patvirtino matantis tą patį. Kita diena pareigūnų žurnalistams pasakoja matė labai ryškų degantį ugnies kamuolį judantį į šiaurę. Tą patį matė ir Suomijos sostinės oro uosto skrydžių vadovas, pranešęs apie keistą objektą danguje maždaug 6 minutės po 4 Maskvos laiku viskas čia yra. Vyro teigimu, objektas judėjo į šiaurę, tačiau vienu momentu sustojo danguje ir prapliupo šviesomis į visas puses. Šviesų gijos esą buvo tokios ilgos, kad lietė žemę, o pastovėjęs objektas šiek tiek ore nujudėjo toliau į šiaurę. Ne pirmas komentaras yra, kad pasiekė žemę ta šviesa. Ar vėliau buvo kažkaip tirta, ar nieko ant to paviršiaus neliko kažkokio įrodymo? Kiek skaičiau, buvo tirta, bet nerado jokių pakitusių ten radiacijos laukų ar kažko kito. Jeigu teisingai suprantu, buvo keliose ataskaitos vietose minima, kad lyg ir buvo išdegus žalė, bet nesatyčiau savo pinigų ant šitos informacijos, nes ne iki galo pamenu. Tai čia jau yra antro laipsnio, jeigu yra išdegus žalė. Jeigu traktuosim, kad Novažilovas blogai pasijautė dėl paties NSO, tai tikriausiai ir aukštesnio lygio būtų tas stebėjimas. Kas ten žino, kaip ta baimė begulintį paveikė? Peršalo žmogus gal su draugais begulinėdamas pusę 4 ar 4 ryto. Jūs, pavyzdžiui, įsivaizduojat, kaip tas objektas atrodė dangui? Taip, kaip prastos elektroninės muzikos koncerte su lazerių šou. Petru Zavodskį. Pats miestas yra už 300 km į šiaurę nuo Leningrado.
Ir Gindelis rašo, kad Karelijos sostinėje įvykį matė dirbantis greitosios pagalbos medikai, policininkai, geologijos instituto darbuotojai, vienas buvęs karinių oro pajėgų pilotas ir aibė eilinių žmonių. Kiek daug žmonių nemiega ketvirtą? Jo, bet kaip pagalvoji, na, kadangi matė policininkai, kurie būdi, greitosios pagalbos darbuotojai, kurie važinėja iš kvietimus, na ir vienas kitas pavienis gyventojas. Teko man lankytis prieš porą metų Petrozavodske, arba suomiškai Pietasari miestas, ir tenai yra baltos naktys. Tai turbūt tą valandą tenai yra tiesiog jau šviesu, tai jau labai keistai paveikia žmogaus smegenis. Iš to, ką skaičiau, šiaip nebuvo tamsu dar. Gerokai tamsu tuo metu. Dar ir ankstoka, nu, aš vat nežinau, kada būna tos naktys tenais, nes, na, ar ne yra anksti rugsėjai dar joms. O gal iš tikrųjų rugsėjo mėnesį ten jau yra gana normalizuotas dienos ir nakties ciklas, bet kaip bebūtų, tai paveikia žmogaus galvą ir miego ciklą. Tikrai keista. Tikriausiai. Jo, ir kiek girdėjau ten apskritai, turi būti nusiteikęs tam, na, tokiam savotiškam gyvenimo ritmui apskritai visą laiką, nepaisant to, ar yra tos dienos ar ne. Tai... Skirtingų liudytojų pranešimus pagal įvardintą žvaigždynų padėtį, oro sąlygas ir kitus reiškinius patvirtino Karelijos hidrometeorologijos stoties vadovas pavardė Gromovas. Ir tą patvirtinimą aš iš viso miniu, todėl kad na, patvirtinimas reiškia, kad visi pranešėjai matė tą patį tikrą reiškinį. Ta prasme, kad tai nėra dviejų žmonių kažkoks halucinacijos. Tai buvo, ta prasme, tai yra na, oficialiai patvirtinta. Ir sukonspektavus pranešimus apie reiškinį galima nupiešti maždaug tokį vaizdą. 4 valandą ryto Maskvos laiku šiaurės rytuose iš niekur visiškai atsirado mažas ir labai labai ryškus objektas, kurį supo peršviečiamas kiautas. Ir reiškinio pradžioje centrinio objekto ryškumą stebėtojai lygino su Veneros pradžiai, na, su Veneros planeta. Tai buvęs pilotas Valerijus Barkhatovas aiškino, kad už pagrindinio objekto buvo dar mažesnis ir mažiau ryškus objektas, tačiau sprendžiant iš lygiagretaus judėjimo, tai buvo to paties į vakarus judančio šviesų šaudalis. Tai kitaip tariant, turime jau nebe tik medūzą, bet ir tokį gal na, bendrinį, jis turi pabaigą, ta prasme, nėra atviru dugnu. Ir pagal Valieros piešinį ryškinys danguje atrodė maždaug kaip ramunės žiedas. Na, jeigu žiūrėtume į lapus kaip nuleipusius tokius. Tai ryškus, kiek pailgas centras ir jį kaip žiedai supanti šviesa labai ryškiais kontūrais. Objektui kylant į viršų, visas šviesos debesis pulsuodamas plėtėsi, tai na, kaip medūza ir vis auganti. Ryškumas nuo to niekiek nesikeitė, tai nepaisant to, kad jis buvo vis didesnis, buvo na, neryškesnis ir nemažiau ryškus. Tai kai kurie liudininkai vaizdą apibūdina vėl kaip išskleistą skėtį, parašiutą ar kažką panašaus. O šviesos debesies centre aiškiai matėsi nedidelis itin ryškus objektas. Praėjus maždaug 10 minučių aplink centrinį objektą pradėjo formuotis šviesų kokonas. Liudininkų piešinėse atvaizduotas maždaug kaip atomo simbolis, žinot, tą na, liniją einančias aplink, tik tai su daug daugiau tų supančių linijų. Ta prasme, toks kaip... Spiečius. Jo, kažkas tokio. Tai labai primena, kaip piešiniuose žiūrint, nelyg būtų toks vibruojantis dalykas dangui, žinai, kažkas tokio, kas labai na, statinį krūvį kažkokį turi. Kaip spiečius. Good talk. Iš centrinio objekto įsijungia šviesos siekiančios žemę, kai kuriems stebėtojams priminusios paieškos šviesas iš lėktuvų. Tai liudininkams ir reginys priminė medūzą, nes atomo supančias linijas jungia šviesos paklodės, kurdamas tokį na, vientisumo vaizdą. Geologijos instituto mokslininkė Safranova, kai kuriuose vietose neminiu vardų, nes ataskaitai buvo tiesiog vardo raidė ir pavardė. Nežinau kodėl, bet taip jau yra. Žmonės tais laikais kreipdavosi tik tai pavardėmis. Ai, ne? Dažniausiai. Ai, nu tai jau. Nu, jeigu oficialiai, man atrodo, na, buvo vardas ir tėvavardas dar kitą formą, bet nu, čia turbūt nu, tai paslaptis atskleista tada. Dokumentuose nerašysi Svetlana Aleksejevna tiesiog. Draugė Aleksejevna. Ir šiaip visus pažįsta, tai visiems aišku, kur į Vasiljevą. Jo, eik tu ten. Vienas didelis kaimas to Sovietų sąjunga buvo visi bendruomeniški. Praėjus kelioms minutėms, kas turėjo atrodyti kaip amžinybė, tikriausiai danguje matant gigantišką medūzą, centrinėje šviesos debesies dalyje aplink pagrindinį objektą susiformavo tamsus ratilas, kuris atsiskyrė nuo medūzos ir nuskrido velniop kitą kryptimį tiesiog. Panašius pranešimus, kaip ir Safranovas, pateikė ir Leningrade objektą matė žmonės, kad tiesiog atsiskyrė viena dalis ir nuskrido neaišku kur.
jau po įvykio pradėjus rinkti duomenis buvo atsiųsta 14 pranešimų apie Petrozavodską daugiabučių languose po tos nakties atsiradusias apvalias skyles. Kai kurios paliko itin lygaus apskritimo žymes, nelyg būtų išgręžtos. Čia kur būna tas kaimynas, kurį visi turi, kuris šeštadienį į 7 ryto sugalvojo kažką daryti su gelžbetoniui skirtais graštais, dėvėdamas klumpes. Tik tai čia dar bandytų grėžti ne sienos, o langus, nes kai kurios skylės buvo stikluose, ta prasme, atsiradusios. Skaičiau ir kelis atvejus ataskaitai su užgesusiais automobiliais, na, kurie užgeso pamačius patį reiškinį, ir kitais kažkokiais, na, kaip interakcijom su technika, buvusia reiškinio stebėjimo metu, būtent tada, kada jis buvo virš miesto. Su sovietų technika pagarsėjusia savo negesimu. Jo. jo, bet na, vis dėlto tokių atvejų nutiko. Apie objektus šiek tiek sakant, kad būtų galima atmesti tą teoriją, kad na, buvo tiesiog išdaužti langai, tai visi žmonės pranešė apie na, tas skyles, ieškojo namus ir nerado nieko, kas būtų, na, su kuo išdaužė, ne? Su kuo jos padarytas, jos tiesiog yra. Ir tas stiklas jis neskilo? Ne, kai kurie pranešimai buvo suskilusi stiklu, tai tie man asmeniškai atrodo, kaip tiesiog būtų, na, išdaužta, jo? Bet kitos vietos, kurie atrodo kaip iš fucking griežti, visiškai apvalus gražus apskritimas. Tas yra keista, nežinau, mažų mažiausiai, jeigu ryto atsibundi ir randi tokį pas save lange, tai, na... O pačios skylės didelės buvo? Ikejos mėsos kukulio skersmenis dydžio. Bet teko skaityti, kad buvo, man ras, didžiausias 15 cm. Tai, nu, jau gerokai didesnis. Bet jos skyrėsi. Jo, jos nebuvo visos vienodos. Tai tarp Ikejos mėsos kukulio ir cepako. Jo, kažkas tokio. Aš taip noriu netikėti, nu, kaip esu įpratęs. Ir čia tokių dalykų pasakai, kur... O gal... Tiesa slypi kažkur anapus. Povilai. Nu, dabar įdomu. Tai apie keistas šviesas danguje pranešė ir už 750 km į šiaurę nuo Leningrado esančiame Lechtos kaime buvusi Puškovo žemės magnetizmo jonosferos tyrimų ir radiobangų sklaidos instituto Izmiran trumpiniu. Kaip tau šitai tilpo į burną dabar? Rolls off the tongue. Toks labai lengvas ir fainas pavadinimas. Bet atsiminkim, Izmiran tiesiog bus paprasčiau. Bet tai yra, na, tikras institutas, tyrintis, na, radio bangų dalykus ir atmosferos reiškinį. Ir tų mokslininkų ekspedicija matė šitą reiškinį, apie kurį mes kalbam. Ir panašų vaizdą apibūdino ir netoliese buvusių hidrometeorologijos stočių darbuotojai, kurie pasirodo gyvena po vieną tenai. Ta prasme, yra, pavyzdžiui, 100 km spindulių nieko nėra, tik tai viena stotis. Ir tu čilni ten ir to dangui matai medūzą skrendančią. Turėtų būti fucking spooky šitoje vietoje. Šviesos buvo matytos ir visiškai priešingai pusėje nuo Leningrado, ne tik į šiaurę. Tai Talino plystamos Lyvos gyventojai virš Rygos buvusio komercinio lėktuvo pilotai. Viename šaltinį radau paminėtą ir Palangą, bet Gindilis neminė nei jos, nei kitų Lietuvos miestų, bet na, gali būti, kad buvo matyta. Mažvydo bibliotekai pasikėlus komjaunimo tiesą, tokių pranešimų apie reiškinį irgi neradau. Giedra rudens diena trumpa, dirbkime našiau, skelbė rugsėjo 20-osios laikraščio tiesa vedamasis straipsnis. Bone dry, kaip sako beveik. Visas šitas skraidančių medūzų ir skėčių tango buvo aprašytas sovietinėje spaudoje ir tapo nemenku WTF faktoriumi sovietiniai valdžiai. Kadangi įvykį matė ne vienas ar du žmonės, o dešimtis kvalifikuotų žmonių, ir ne vienoje valstybėje netgi, nieko dėl to nedaryti buvo pakankamai sudėtinga. Priedo šiaurės šalis reiškia susirūpinimo, klausdamas, ar matyti dangaus reiškiniai nėra kokios nežinomos sovietų ginklų programos dalis. Susirūpinimo reiškimas tada yra tokia visai skandinaviška tradicija atėjusi į Europą. Nacionalinis sportas. Čia norėtų dar pristatyti vienos žymios apie NSO reiškinius Tarybų sąjungoj moters, Marinos Popovič, žodžius. Jinai buvo pilotė karinė, jos vyras buvo kosmonautas, atsiprašau. Ir jinai aiškiai pasakė, kad Tarybų sąjungoj buvo prisakyta nekalbėti absoliučiai apie šitokius reiškinius, nes tai grėsė psichiatrinę evaluaciją. Jo,
Taip, taip, taip. Čia irgi teko vis skaityti tokių atsiliepimų, kad dėl ko stebėjos, kad tiek daug žmonių pranešė apie šitą dalyką, nes, na, iki tol buvo pakankamai, na, baisu tą daryti. Ir tas faktas, kad tiek daug žmonių ryžos pranešti, jau yra įrodymas, kad, na, reiškinys buvo pakankamai masyvus. Ir, na, funkcionieriai, policijos ir akademikų rašyti laiškai užtvindė Sovietinę mokslo akademiją dėl to reiškinio. Visi norėjo to paties, ko ir mes visi norėtume naktį danguje pamatę medūzą. Paaiškinimo kažkokį. Pirmajame susitikime reiškiniui aptarti dalyvavo sovietų karinė vadovybė, mokslo akademijos gretinėlė, karinės technikos inžinieriai ir politbiuro nariai. Susibūrimas vyko Kremliuje, nepraėjus nei mėnesiui po pranešimų apie NSO sovietų oro erdvėje. Realiai tai yra pirmas kartas, kai sovietinė vadovybė pripažino, kad toks reiškinys kaip NSO arba oro fenomenai, paranormalus oro fenomenai, iš vis egzistuoja. Čia kalbu apie pripažinimą na, institucinių lygmenių, nes maždaug 10 metų prieš Petrozavoską stebėjimus NSO į sovietinį gyvenimą atnešė toks Feliksas Zygelis, astronomas, kuris tiek susižavėjo kosmosu, kad užsikabino ant nežemiškų civilizacijų idėjos. Ir jo straipsnis Pravdui apie NSO Amerikoje buvo laikomas pirmoji ženklu, jog terminas NSO iš viso egzistuoja Sovietų Sąjungai. Tai bet kuriuo atveju, susitikimo Kremliuje metu leitenantas generolas Kijasovas perskaitė mokslo akademijos vadovo laišką, davusi pradžią Sovietų Sąjungos NSO tyrimams. Tai cituoju. Tarybų Sąjungos mokslo akademija negali nei ignoruoti, nei paaiškinti paranormalių reiškinių, kurie buvo stebėti 77 rugsėjį Petrozavodske. Todėl prašome pradėti detalų paranormalių atmosferos reiškinių tyrimą, kuriame dalyvautų gynybos ministerija ir karinės industrijos komisija. Viskas su sloga. Ir na, pagrindinis šios susitikimo rezultatas buvo penkmečio plano atnaujinimas, kuriame atsirado programa pavadinimu Sietka. Tai pats projektas buvo perskeltas į dvi dalis – gynybos ministerijos kūruojama Sietka MO, Sietko Minoboron, ir mokslo akademijos Sietka AN, tai Sietka Akademijai Nauk. Nežinau, nei trupučio ką reiškia. Vienas yra apsaugos ministerija, kitas yra mokslininkai. Ai, okay. Tai. Ir niekieno nenustebins tikriausiai, bet gynybos ministerija domėjosi, kaip paranormalus atmosferos reiškiniai gali paveikti karinės struktūras, o mokslo akademija domėjosi, kodėl tokie reiškiniai iš viso atsiranda. Ir esminis skirtumas tarp šių projektų dalių yra informacijos šaltiniai. Tai Sietka MO rinkai analizavo su karinėmis struktūromis susijusią medžiagą, o Sietka AN civilių pranešimus. Nors po 77 metų nebuvo na, nei vieno susitikimo, kuriame NSO klausimai būtų aptariami tokio aukšto lygio pareigūnų, pats Sietka projektas buvo pratęstas ir 81-ųjų, ir 86-ųjų penkmečio planuose. Na, tai jis buvo tiesiog gyvas toliau. Žinoma, programa buvo įslaptinta, o siekiant paslapti išlaikyti, Sietka buvo pervadinta į galaktiką, o vėliau į horizontą. Bet, pavyzdžiui, skirtingai nei Amerikai buvo su Project Sign, arba Project Grudge, ar Project Blue Book, keičiantis pavadinimams ne kito personalas. Ta prasme, jie tiesiog kaitalio pavadinimą tam, kad išlaikyti paslaptį, sakykim taip. Ar 77 metai jau yra tie metai, kai yra daromos kažkokios aerial nuotraukos? O jo, tai aerial nuotraukos ir per antrą pasaulinį karą jau taip, buvo. Taip, bet ar jos ir, nu, pavyzdžiui, amerikiečiai su... Aš neįsivaizduoju tuo metu, koks buvo lygis tokių nuotraukų, bet jokios medžiagos nėra. Ateisim iki to, buvo ir šiek tiek papasakosim. Bet kol kas dar apie na, Sietkos tyrimus, kurie irgi nebuvo niekiniai. Tai Sietka MO veikia pagrindinėme Sovietų Sąjungos karinių tyrimų institute Pamaskvėje. Moksliniais konsultantais buvo pripažinti to meto ekspertai, pavyzdžiui, radio bangų spinduliuotas profesorius Balašovas, kuris, kaip suprantu, buvo žinomas na, ne tik Sovietų Sąjungoje, bet ir tarptautinis ekspertas. Tai visa didžiulė radio bangų spinduliuotės ekspertų bendruomenė pripažino Balašovą. Iš visų tų 17, Balašovas buvo išskirtinis. Taip. Sietka AN pagrindinis mokslinis konsultantas buvo jau minėto Izmirano direktorius Migulinas, kuris buvo irgi radio bangų ekspertas. Tai Migulino iniciatyva sukurta komanda iš mokslų akademijos narių, hidrometeorologijos komitetų ir švietimo ministerijos, o komandai vadovavo Jurijus Pavlovas, kurio publikacija ir remiamės, na, kalbėdami apie patį Sietką projektą. Tai lyginant su geriau žinomais JAVNSO tyrimais, stebina kokiamis nuostatomis rėmėsi sovietinės programos kūrėjai. Kaip ir už Atlanto, pagrindinis informacijos šaltinis apie NSO yra, na, žinoma žmonių pranešimai. Bet skirtingai nei JAV mėlynosios knygos projekto metu Sietka laikėsi nuostatos, kad kiekvieną pranešimą reikia vertinti vienodai rimtai. Nes, nepaisant to, kas tokie yra pranešėjai, jie, cituoju, tenori suprasti tai, ką matė. Požiūris į patį pranešėją, sakykim, kur kas teigiamesnis negu vėlesnėse stadijose Amerikos tyrimų.
leis pasitikslyti. Vienu metu vyko karinis ir mokslinis tyrimas. Taip. Taip. Ir jie vienas kitam trukdė, padėjo, ne, jie, komunikavo tarpusavį. Jie buvo atskirti dėl šaltinių ir dėl panaudojimo informacijos, kas būtų, jeigu išsiaiškintum. Ir ten buvo, nenustebinsiu irgi nieko, kad sovietinių požiūrių, jeigu būtų atrastos technologijos, kurios yra nežemiškų civilizacijų sukurtos, juodam balto parašyto, turi būti naudojamas Sovietų Sąjungos kariniai pramoniai. Ta prasme, jeigu rasit kažką, ne mokslininkų mūsų yra šitas iš gynybos perspektyvos žiūrint. Tai jo, čia labai ryškus skirtumas su amerikonais, su Project Blue Book, taip, kur rodos tikslas buvo diskredituoti visus atvejus. Taip, bet irgi nepamiršim, kad jų Project Blue Book yra trečioji dalis. Inkarnacija. Taip, taip, bet jau toj daly, kuri buvo detaliausia ir ilgiausia, būtent buvo laikomas nuostatos, kad reikia diskredituoti visus pranešusius ir tiesiog nužudyti tą reiškinį ir jo stebėjimą. Temą pačią. Taip, būtent. Tai Sokolovas ir Pavlovas, abu kertiniai programos dalyviai, kuriais remiamas, rašo, kad 80 metais Sovietų Sąjungos gynybos ministerijos ir karinių pajėgų vadovas pasirašė dokumentą įpareigojantį kiekvieną sovietinės kariuomenės narį pranešti apie neįprastus dangaus fenomenus. Svarbiausias žodis čia yra įpareigoja, nes tai reiškia, kad jei tu pamatai, bet nepraneši, o po to paaiškėjo, kad kažkas buvo ir tu nesakei, esi baudžiamas. Kiek teko skaityti, per 13 metų nuolatos traukiantis finansams ir personalui buvo ištirta per 3000 skirtingų pranešimų apie NSO. Sovietai dėmesį kreipdavo tik į tokius atvejus, kuomet buvo daugiau negu vienas stebėtojas. Tai visi pavieniai stebėtojai buvo nurašomi tiesiog. Ir tikriausiai dėl to, kad išvengti pranešimų, kur koks nors Vadimas šokęs ant baltų arklių jaučia, kad jį kelia į dangų. Iš visų atvejų, iš tų, kuriuos tyrė, 90% plus buvo klasifikuojami kaip visiškai paaiškinami. Dažniausiai sovietinių palydovų kelimų į orbitą ar kitais su karinė pramonė susijusiais veiksniais. Sokolovas ir Pavlovas 2000 metais publikuotame tekste aiškina, kad NSO fenomenas yra visiškai paaiškinamas ir jokių ateivių nėra. Tačiau 90% iš 3000 palieka apie 300 nepaaiškintų atvejų ir Rusijos ufologai čia turi savo teoriją šitam reiškiniai. Oficialiai Sietka programa baigėsi 91 metais kartu su Sovietų Sąjungos skryčių veidų į purvą. Tačiau sklando legenda, kad 92-93 metais visus įdomesnius Sietka programos dokumentus už kelis tūkstančius dolerių nusipirko vienas nenustatytas amerikonas. Ne bet koks, žinoma, o CGA agentas. Istorija sako, kad perskaitęs duomenis ir neaišku pasidaręs kopijas ar ne, jis viską, kas liko, sudegino. O svarbiausia dalis yra ta, kad dokumentus pardavė ne kas kiti, o Sokolovas ir Pavlovas, dėl ko jie ir kartoja, kad nėra realių įrodymų apie NSO reiškinius Sovietų Sąjungai. Nes jei pasakytų priešingai, reikėtų paaiškinti, kur tie įrodymai dingo. Bet tai dokumentai buvo originalai atiduoti, jie tiesiog taip ir paleido? Nežinau, ar tai buvo iš tikrųjų, bet tokia logika yra, kad viskam grūnant, kai buvo visiškas bardakas Sovietų Sąjungai, tai išsirinko tiesiog, ką galėjo parduoti iš tos programos, kuri buvo vykdoma ir pardavė amerikiečiam. Būtent tuos nepaaiškintus reiškinius, kurie buvo klasifikuoti, tirti, peržiūrėti ir ta būtent informacija taip, buvo. Viso to sovietinio outleto dalis, žinai. 89 metais, tai yra 3 metus prieš šitos programos sustabdymą įvyko dar vienas visoji Tarybų Sąjungoj pagarsėjęs įvykis su NSO. Apie Vladivostoką kalbėsiu? Voronežo incidentas, taip. Tai jeigu 3 metai po Petro Zavodsko visų stebėjimų buvo sukurta Sietka, ar ne? Nuo 80-ųjų, tai yra 3 metai po. Tai 3 metai po, sakykim, netgi tam tikrą prasme įdomesnio įvykio, mes, manau, kažkada jį aptarsim detaliai. Tikrai aptarsim. Ta programa sustojo, bet tai buvo grinai sociopolitinio ekonominiai sumetimai. Valstybė žlunga. Bet ne dėl to, kad tiesiog sustojo keisti įvykiai, kurus galima būtų tirt. Yra šiaip legenda, kad ta programa sustojo tik tai oficialiai ir kad Rusija šiuo metu vykdo toliau tos pačius tyrimus, kaip ir vykdė prieš tai, tik tai tas jau nebėra vieša. Bet vėlgi, čia yra ufologų Rusijos komentarai, tai su tokiu pudeliu druskas tikriausiai reikėtų juos vertinti. Ir nors Gindilio ataskaitoje buvo dahuja neiškumų, pavyzdžiui, ar visi matė vieną ir tą patį objektą. Jei vieną, kokiame aukštyje jis turėjo būti, kad matytųsi kelių šimtų kilometrų spinduliu, iš kur Petrozavodsko daugiabučių languose skylės ir panašiai. Sokolovas ir Pavlovas mano, kad tie įvykiai yra visiškai paaiškinami. Dominuojanti versija, kurią kartoja Pavlovas su Sokolovu, yra žvalgybinio palydovo Kosmos 955, paleidimas iš slapto Plesetsko kosmodromo, kuris yra už 500 km nuo Petrozavodsko. Tai reikštų, kad Karelijos sostinės gyventojai ir dar labai labai daug žmonių matė panašų vaizdą,
kurį prieš kelis metus matė JAV gyventojai paleidžiant vieną iš Elono Musko raketų. Nežinau, ar atsimena tą vaizdą, bet tai yra skrodžianti dangų raketa, paliekant už savęs tokią peršviečiamą šviesos labai labai didelę na, paklodę, kas šiek tiek primena tai, ką mes kalbėjom čia. Niekiek nepanašu į medūzą, leisk pastebėt. Ar, taip, ar... taip, sakyčiau taip. Sutrauktas ketį gal, bet... Ir šią teoriją, kad tai buvo palydovo palydimas, pirmieji pasiūlė ne sovietai, o amerikiečiai. Sužinojęs apie Petrozavodsko medūzą, NASA inžinierius Jamesas Obergas susirado virš Sovietų Sąjungos skrendančių JAV žvalgybinių palydovų duomenis ir va ten Povilai ir išsitraukė tą nuotrauką pažiūrėti. Ir nustatė, kad naktį iš 19-20 rugsėjo sovietai išties paleido palydovą. Oh my goodness. Taip. Realiai, sovietai to iš tikrųjų ir neslėpė, kad jie paleido palydovą, nes pranešimas apie Kosmos 955 palydimą buvo net ir lietuviškoj tiesos versijai. Toks mažas, labai kelių sakinių tik tai pranešimas, kad na tai buvo. Tai čia nebuvo kažkokia na, valstybinė paslaptis. Ir anot Orbergo, sovietai slėpė ne palydovą, o vietą, iš kurios jis pakilo. Nes Plesetsko kosmodromo egzistavimo sovietai pripažino tik 82 metais. Tai 77, kai visa tai vyko, tai dar buvo na, įslaptinta vieta. Todėl gali būti, kad net ir žinoja visas detales, rinkosi tylėti, bijodami atskleisti ale slapto kosmodromo vietą. Man pačiam įdomu tai, kad Plesetsko kosmodromas veikia nuo 57 metų. Ta prasme, tai kodėl niekas nematė kažko panašaus per 20 metų ir kodėl nepranešė apie tai, nebuvo jokių na, panašių apibūdinimų apie, nežinau, skrendančias medūzas. Na, nėra aišku, ta prasme, jeigu tai buvo tik tai palydovas, tai įdomu, kuom jis buvo toks išskirtinis. Aš bandau susidėliot dabar priežastis, kodėl sovietai taip elgiasi. Tai tu neslepi, kad tu paleidai, kaip Sovietų Sąjunga, kad paleidai savo skraidantį aparatą kažkai taip. Tu nori nuslėpti vietą. Taip. Tai vieta yra daug svarbesnė negu kad... Kylantis palydovas. Taip, bet aš sakau, kad tu labai daug darbo įdedi ir tada jau turi bendrauti visai su ufologais ir visą kitą. Taip. Vien tam, kad tu neišduotum tos vietos... Ir įdomu tai, kad 82 metais jau buvo viešas, sakykim, tas, nu ne viešas, bet jau žinoma, pripažįstama, kad yra tas, o pati programa Sietka tęsiasi gerokai, na, ilgiau, ta prasme, tai tas, kas kiek startino tą programą, jeigu tu nurašai visiškai ant palydovo palydimo, tai kokio velnio tau mokėti pinigus dar, na, 13 metų po to ir tirti visą šitą įvykį. Nes galėjai pabaigti. Vos ne tą patį vakarą. Jo, visiškai, visiškai taip. Bet, na, yra ir kitų dar įrodymų, kurie tą palydovo teoriją remia, ne? Dalis reiškinių liudininkų, pavyzdžiui, Suomijoje ir, na, keli ten pavieni atvejai Sovietų Sąjungoje, tie liudininkai sakė, kad matė kontrailus lydinčius patį objektą, bet su šitais paaiškinimais palydovo labai nesutinka Gindilis, kuris buvo vienas pirmų tyrusių šitą teoriją ir laiko ją nepakankama. Tai dabar grįžtam prie laiko, kas yra visai na, svarbi dalis čia. Tai NASA duomenimis, beje, iki dabar internete yra prieinami tie duomenys, Kosmos 955 sovietai paleido 12 minučių po 4 valandos nakties. Ir jei pamenat pradžioj, minėjau, kad Pulkovo oro uoste Petrozavodsko medūza matė be 5-4. Tai yra 17 minučių na, skirtumas tarp šitų reiškinių. Ar yra žinoma, ką darė pats palydovas? Pats palydovas buvo įvardintas kaip moksliniais tikslais, bet sugrįvus Sovietų Sąjungoje paaiškėjo, kad tai yra šnipinėjimo palydovas. Kosmos 955 buvo paleidžiamas į Žemės orbitą ir raketos skrydžio trajektorija buvo iš vakarų į rytus. Ir jei pamenat arba jie atkreipė dėmesį, beveik visi kvalifikuoti stebėtojai minėjo, kad raketos trajektorija buvo priešinga iš rytų į vakarus arba iš šiaurės rytų į šiaurės vakarus. Tai na, raketos paleidžiamas ta pusė iš vakarų į rytus dėl Žemės sukimosi. Ta prasme, taip yra tiesiog paprasčiau daryti ir niekas nesiūstų į priešingą pusę iš to reiškinio. Jei neklystų, pirmas retrogradinis palydovas, tokias, kuris skrenda iš rytų į vakarus, buvo paleistas 86 metais iš Izraelio. Izraelis nenori, kad tos raketos dalys, kurios nukrenta ant žemės, kristų, tarkim, ant Irano teritorijos. Dėl to jie turėjo išmokti, sugalvot kaip ir paleist raketas savo į kitą pusę, kad viskas kristų į viduržemio jūrą. Tai tik tai išskirtinis atvejis, na, bandoma yra sukti kažkur kitur, jeigu kaip tu sakai, tai tuo metu dar net nebuvo techninių galimybių padaryti. Taip. Negana to, daugiau nei vienas stebėtojas skirtingose vietose stebėjo medūzą sustojant vietoje ir po to keičiant kryptį. Tai žinia, į orbitą leidžiamos raketos tokių manevrų nedaro, ypatingai sustojimo. Nes, na, pasisukimas gali dėl kampo atrodyti, bet kad sustotų vietoje, tai, na, nėra
nėra realu. Ir pavyzdžiui, nepavykusio paleidimo, sakykime, ten raketa išsikraipė, nuskrido kažkaip kitur, ta teorija na, neturi jokios racijos ir netinka, nes kosmos 955 Žemė buvo sėkmingai pakeltas ir skrėjo ten iki 2000 metų rugsėjo 8 dienos, kada jau sudegė atmosfera. Tai ta raketa, kuri kėlė tą palydovą, tikrai pakilo ir pakilo tvarkingai. Pats Gindilis pripažįsta, kad įvykio naktis buvo pakankamai dosni visokiais reiškiniais. Ir tą naktį, pavyzdžiui, medūzą stebėjimo naktį ir kelias dienas iki tol Žemė skalavo itin intensyvios magnetinės audros, dėl kurių matėsi pakankamai ryškios šiaurės pašvaistės. Ir, pavyzdžiui, kai kurie stebėtojai pranešė, kad jie matė šiaurės pašvaistę ir tuo pat metu skrendančią medūzą. Bet, na, skirtumas tarp šiaurės pašvaistės ir to, ką jie matė, yra pakankamai aiškus, kad žmonės, kurie matė, galėtų sakyti, jojo, ten šiaurės pašvaistė, čia NSO ar kažkas, ko aš nežinau. Tai pats Gindilis labiausiai baksnoja į, na, trajektoriją, liudijimus ir sako, kad palydovo paleidimo teorija, na, dalį paaiškina jų, bet tikrai, tikrai ne visus. Ir, pavyzdžiui, iki galo nėra sutariama net kokiame aukštyje matyti objektai buvo. Ir dėl to 100% atsakymo, ar tai, pavyzdžiui, buvo vienas objektas, ar keli tuo pat metu skrido objektai, taip ir nėra. Ta prasme, jeigu neimam palydovo teorijos, tai lieka labai daug neaiškių detalių šito vietu. Su minėtom skylėjom languose. Buvo pakankamai jėkingi tie paaiškinimai, nes kriminologai padarė išvadą, kad nemeluoji čia, jos padarytos su ragatkiam. Ta sovietinė kriminalistika. Taip, taip. Kriminalas, klausimas, kur yra didesnis, ar išdaužtas langas, ar vairuotojas, kriminalistas, kuris vos pastovė ant savo kojų. Būtent. Tai pasakykit, pareigūnė, kas čia pas mane įvyko? Nu, atrodo, kaip aukštos energijos radioaktyvių kolkų ragatkė, akivaizdu. Paugliai. Tai ir kai jau, na, atrodo, kad mes čia po truputį suprantam, kas vyksta, gal čia palydovas, gal keli ryškiniai vieną naktį, miškas biški sutankėja šitoje vietoj. Obergas, jis turi savo teoriją, kaip čia viskas vyko, bet tam biški žingsnio mum atgal reikia šitoje vietoj. Tai Gindilio ir kompanijos pirminė ataskaita, kurioje realiai nėra jokio atsakymo į tai, kas visgi buvo Petrozavodsko medūza ir kurioje netgi yra flirtuojama su nepaaiškinamo fenomeno idėja. Taip, nu, kind of ne, bet ir nesakom ne. Tai SSRS mokslo akademija tą ataskaitą, kurioje tai parašyta, perdavė kelioms Europos kosmoso agentūroms. Prancūzijos oficialių NSO tyrimų grupė GEPAN, čia sutrumpinimas, aš tikrai jo... GEPAN. Ta grupė gavusi ataskaitą, nepažymėta slaptai ženklu, perdavė ją Aleno Heineko įkurtam NSO tyrimų centroj KUFOS. Ten informacija buvo labai spėriai išversta ir paviešinta, kadangi nebuvo visiškai slaptai ženklo, kažkas apie NSO. Ir jokio sovietų prieštaravimo tokiam kaip ir neipatingai legaliam veiksmui, nes vis tiek informacija nebuvo vieša, jokio protesto nebuvo. Ir Obergo manimu, toks ir buvo Gindiliaus ir Kremliaus tikslas – patekti viešąją erdvę, sukuriant naratyvą, kad Petrozavodske buvo matomas NSO. Kitaip tariant, nuo užsienio ir savo gyventojų užmaskuoti bet kokius atliekamus bandymus, kaip NSO, jeigu tai ir pasitaikytų. Ar moderniau tariant, ta prasme, skleisti dezinformaciją tiesiog. Reiškia, jo teorija yra, kad sovietai paskleidė informaciją NSO, kad paslėpti palydovą? Kad paslėpti ne tik palydovą, bet ir paslėpti įvairius, na, būsimus dar palydovų palydimus. Ar galima teikti, kad tasai kosmodromas, apie kurį tu kalbėjai, kur veikia nuo 57 metų, ar galima teikti, kad tai yra savotiškas sovietinis Area 51? Taip, taip, taip. Idėja šiaip Rusijoje šiandien gyvenantiems protestuotojams. Taip. Šiaip jie tą kosmodromą Plesetsko šiuo metu naudojo Europos kosmoso agentūra ir tikrai ne vienas NASA astronautas iš ten yra, na, kilęs į tarptautinę kosmoso stotį. Tai jis visiškai šiuo metu jau nebėra tikrai, tikrai niekaip slaptas. Ir nepaisant to, kad Obergas mano, kad tai yra dezinformacija arba ten ir kalbama apie tai, kad tai galėjo būti palydovo palydimas, Gindilis iki pat pabaigos savo gyvenimo neigė, kad Petrozavodsko medūzos reiškinys yra paaiškintas. Net kai sugriuvo Sovietų sąjunga ir kai lyg ir nebebuvo priežasties jam laikytis, sakykim, oficialios dezinformacinės linijos kažkokios. Tai paties Gindilio manimu, normalus tyrimas, kreipiantis dėmesį į visas pasitaikiusias anomalijas, taip ir nebuvo atliktas. Jo vertinimu tai yra, na, nebaigtinis tyrimas. Ir jau griuvus Sovietų sąjungai buvo toks jo įdomus pastebėjimas, kad nepaisant to, kad atsirado laisva spauda, na, 90-ųjų Rusijoje, sakykim, tai dar labiau apsunkino bet kokias galimybės NSO tirti, nes dingo savicenzūros žmonių, kreipiantis dėl NSO stebėjimų. Ir pasak jo, na, jis mano, kad niekada taip ir nebus kažkokio atsakymo aiškaus į šitą dalyką, nes
tuo metu, bent jau kol dar buvo gyvas, Rusijos valdžia buvo visiškai nenusiteikus tyrinėti tą reiškinį iki galo. Wow! Wow. Šiaip tai ir labai įdomus atvejis. Bet ar tyrimas pažymėtas kaip baigtas? Iš Rusijos, iš Sovietų Sąjungos pusės tuometinė, sakykime, buvo ta nuostata, kad tai tikriausiai kaip satelito palydimą traktuot, bet su tuo nesutiko visi tiek tyrę mokslininkai, Gindilis pats, žinoma, nesutiko ir liko tie neatsakyti klausimai, na, žiončius kylės, kaip minėjau, dėl trajektorijų ir kitų dalykų. Tai nu, tam paaiškinimo tiesiog nebuvo. Oficialiai priimama, kad, sakykime, Kosmos 955 palydimas, o kodėl yra tie pranešimai, nežinoma. Incidentas pradėjęs gilesnius tyrimus visoje Tarybų sąjungoje. Labai svarbu turbūt visoje šitoje ufologijos srity rusų. Svarbi data, 77-ieji. Taip, ne? Tūkstančiai taip. Šviesų, šviečianti medūza ir žmonės krentantys iš baimės kaip musės. Novožilovas gerbiamas. Turbūt vienintelė prielaida, kurios man reikia, klausant tavęs, yra, kad tie žmonės nemeluoja, kad jie matė kažką. Taip, tas faktas, ir tikrai matė. Ir jų aprašymas yra tai, ką jie iš tikro matė, o ne kažkas, ką jie išsigalvojo, kad matė. Nes galbūt galėjo pamatyti tą patį palydovą, bet aprašyti jį netiksliai, bet panašu, kad jei liudininkų buvo šimtai. Taip. Ir šitoje situacijoje padeda, kad skirtingose šalyse dar buvo. Tai galėtum nepasitikėti Sovietų Sąjungą, bet Suomija kaip ir nemeluotų matydama tokį. Taip, taip. Reiškia. Suomija labai greitai nurašė viską beje ant satelito. Ta prasme, pas juos buvo labai paprasta ir aišku viskas. Ta prasme, realiai kitą dieną jau sakė, čia palydovas ir nieko mes daugiau ten neklausim, mums neįdomu. Kitų reikalų turim. Taip, taip, užsijėmė buvo. Tikriausiai. Kelkis, nieko tu nematė, viskas čia gerai. Taip. Tai ką, tikriausiai ačiū visiems mūsų klausytojams keturiems, bent jau, nes mes keturiesi čia sėdim, tai... Pradėjom su aštuoniais. Kas išklausė tik į galą, tai labai fain. Dos vidanie. Buenas noches. Buenas noches. Buenas noches.